viešpat su jumis. Ir su tavimi. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Joną. Garbė tau viešpatė. Pradžioje buvo žodis. Tas žodis buvo pas Dievą ir žodis buvo Dievas. Jis pradžioje buvo pas Dievą. Visa per jį atsirado ir be jo neatsirado nieko, kas tik yra atsiradę. Jame buvo gyvybė ir ta gyvybė buvo žmonių šviesa. Šviesa spindi tamsoje, bet tamsa jos neužgožė. Buvo atėjęs Dievo siųstas žmogus, kurio vardas Jonas. Jis atėjo kaip liudytojas, kad paliudytų šviesą ir kad visi jo dėka įtikėtų. Jis pats nebuvo šviesa, bet turėjo liudyti apie šviesą. Buvo tikroji šviesa, kuri apšviečia kiekvieną žmogų ir jį atėjo į šį pasaulį. Jis buvo pasaulyje ir pasaulis per jį atsiradęs, bet pasaulis jo nepažino. Pas savuosius atėjo, o savieji jo nepriėmė. Visiems, kurie jį priėmė, jis davė galę tapti Dievo vaikais. Tiems, kurie tiki jo vardą, kurie ne iš kraujo ir ne iš kūno norų, ir ne iš vyro norų, bet iš Dievo užgimė. Tas žodis tapo kūnu ir gyvena tarp mūsų. Mes regėjome jo šlovę. Šlovę tėvo viengimio sūnaus, pilno malonės ir tiesos. Jonas apie jį liudija ir skelbia. Čia tasai, apie kurį aš kalbėjau. Tas, kuris paskui mane ateis, anksčiau už mane yra buvęs, nes jis už mane pirmesnis. Tikrai iš jo pilnatvės visi mes esame gavę malonę po malonės. Kaip įstatymas duotas per Mozę, taip tiesa ir malonė atėjo per Jėzų Kristų. Dievo niekas niekada nėra matęs, tik tai viengimis sūnus, Dievas, tėvo prieglobstėje esantis, mums jį apreiškia. Girdėjote viešpatė žodį. Šlovė tau, Kristau. Galiau sulaukime Kalėdų. Šiandien turiu klausimą, į kurį iš pirmo žvilgsnio rodos yra aiškus atsakymas. Klausimas yra toks. Kas iš tikrųjų nutiko pirmųjų Kalėdų metu? Neklausiu, ar jūs žinote šventojo rašto pasakojimą apie Mariją, Juozapą, piemenis, angelus ir kūdikį Jėzų. Tačiau visatos požiūriu, iš Dievo perspektyvos, kas nutiko? Kaip pasaulis tapo skirtingas po pirmųjų Kalėdų, negu jis buvo prieš jas? Ar Jėzaus gimimas pakeitė dalykus? Jeigu taip, tai kas buvo pakeista? Kaip visa tai skyrėsi po Betlėjaus, negu buvo prieš jį? Būti krikščioniu reiškia tikėti, kad Jėzus Kristus yra mūsų išganytojas, mūsų atpirkėjas, galiausiai pasaulio gelbėtojas. Kalėdomis turėjo ateiti išganimas. Pats Jėzus pasakė,
aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Niekas nenueina pas tėvą kitaip, kaip tik per mane. Jis yra mūsų susitikimo su Dievu aukščiausias taškas. Jis yra mūsų gelbėtojas, nes per jį Dievas mūsų nuodimingumo tamsoje mums siunčia savo meilę ir atlaidumą. Jeigu išgelbėjimas atėjo Betliejuje, kaip yra su milijonais žmonių, kurie gyveno prieš Kristaus gimimą? Ar jie gyveno be jokios išganimo vilties? Jeigu taip, tuomet būtų buvę didžiausia nesėkmė gimti prieš Jėzaus gimimą. Netgi Jėzui gimus, daugelis pasaulio žmonių nieko apie jį nežinojo. Ar išganimas pirmiausia atėjo piemenims ir išminčiams? Taip pat nebuvo ypatingos Kristaus žinios sklaidos tol, kol jis gyveno žemėje. Netgi po to praėjo daug, labai daug metų, kol Jėzaus Kristaus evangelija pasiekė didžiąją pasaulio gyventojų dalį. Be to, pagalvokime, kiek milijonų žmonių šiandien gyvena ir miršta, netgi negirdėję Jėzaus vardo, nekalbant apie jo gyvenimo reikšmę ir prasmę. Jeigu nebuvo išgelbėjimo iki pirmųjų kalėdų, tuomet Dievas diskriminavo nesuskaitomus milijonus žmonių sukurtų pagal jo paties paveikslą ir panašumą. Prieš Betliejų žmonės buvo išgelbėti arba galėjo būti teisūs Dievo atžvilgiu, paklusdami Mozės įstatymui, laikydamiesi Dievo įsakymų. Dievas matė, kad žmonės akivaizdžiai sulaužė įstatymą, kad žmonija suklupo bemaištaudama. Todėl Dievas siuntė Jėzų, kad jis už mus užmokėtų kainą, kentėtų nuodėmės užtrauktą bausmę ir kad jį tikėdami, dėka Dievo gailestingumo, gautume išganimą. Evangelijos pagal Matą ir Luką pasakoja kalėdų istoriją. Jos pasakoja žmogiškąją aplinką, kuri supo Jėzaus gimimą. Evangelija pagal Morkų visai neminė Jėzaus gimimo. Evangelija pagal Joną, kurią šiandien girdėjome, yra visiškai skirtinga nuo kitų evangelijų. Jonas kalėdų istoriją pateikia kosminiai plotmei. Jis Jėzų mato kaip amžinai žodį. Dievo žodis yra pati Dievo saviraiška, netgi kūrinijoje. Dievo žodžiu visa kūrinija yra pašaukta egzistuoti. Dievo žodis yra Dievo amžinojo buvimo dalis. Jonas sako, kad žodis tapo kūnu ir gyveno tarp mūsų. Tai reiškia, kad Dievas visad buvo Jėzaus Kristaus Dievas. Dievas, kurį sutinkame Betliejuje, yra tas pats Dievas, kuris visad buvo ir visad bus. Išganimas neprasidėjo Betliejuje. Dievas kūrėjas visad buvo ir Dievas gelbėtojas. Dievas visada darbavosi žmonijos išganimui. Gelbėjimas nebuvo vėliau atėjusi mintis, tarsi Dievas nesidarbavo išgelbėti žmonijos tol, kol atėjo Jėzus. Netgi malonė neprasidėjo Betliejuje. Dievas visad buvo maloningas, tvarkydamasis su mumis. Netgi įstatymo gauto per Mozę dovana buvo malonės aktas, taip kaip jūs mažiems vaikams nustatote taisyklės, norėdami juos apsaugoti, nes juos mylite.
Nebuvo vieno išganimo plano Senajame testamente ir kito skirtingo Naujajame. Dievo charakteris nepasikeitė. Pradžioje buvo žodis, sako Jonas. Dievo saviraiška, Dievo apreiškimas visuomet vyksta per Dievo žodį. Tai randame įstatyme, skaitome pranašuose, giedame psalmėse, tai atsispindi kūrinijoje. Tai, ką mes kalėdose švenčiame, yra tas pats žodis, amžinasis žodis, prisėmęs žmogiškąją išraišką ir gyvenęs tarp mūsų. Štai, ko mes nuo pradžios iki galo remiamės Dievo žodžiu. 19 amžiaus pabaigos ir 20 amžiaus pirmosios pusės amerikiečių protestantų pastorius ir rašytojas Lloyd Douglas 1942 metais išleidęs vieną tuo metu skaitomiausių knygų apsiaustas, savo studijų metais gyveno studentų bendrabutyje. Tame pačiame bendrabutyje gyveno vyresnio amžiaus neįgalus buvęs muzikos mokytojas. Vieną rytą, išeidamas iš bendrabučio, Lloyd Douglas sutikęs mokytoją paklausė, kas naujo. Pagyvenęs žmogus stuktelėjo kamertoną į ratuotą vežimėlį ir pasakė, tai vidurinio registro C. Vidurinio registro C buvo vakar, bus rytoj, ir lygiai tokia pati išliks praėjus 1000 metų. Antrajame aukšte dainuojantis tenoras nepataiko į natas. Kitoje salės pusėje esantis pianinas yra išsiderinęs. Tačiau, mano drauge, čia yra vidurinio registro C. Grįžkime prie mūsų pagrindinio klausimo. Kaip visas skyrėsi po Betlėjaus nuo to, kas buvo prieš Betlėjų? Jėzus Kristus yra tas pats vakar ir šiandien tas pats ir per amžius. Skaitome laiškę žydams. Dievas yra vidurinio registro C. Amžinasi žodis, Evangelijos pagal Joną žodžiai tariant, yra tikroji šviesa, kuri apšviečia kiekvieną žmogų. Tačiau Betliejuje prieš 2000 metų šis amžinasis žodis tapo vienas iš mūsų ir gyveno tarp mūsų, ir mes regėjome jo šlovę. Įsikūnymas buvo lemtingas taškas laike, kadangi žodis buvo apreikštas žmonėms žmogiškame kūne. Dar prieš Betliejų Dievo amžinasis žodis buvo Kristus viešpas. Po Betliejaus ir visiems laikams Dievo amžinasis žodis yra Kristus viešpas. Ir Dievo žodis, gyvenantis Kristuje, yra nuolat pas mus ateinantis. Tad šia prasme ačiū Dievui. Kalėdos yra kiekvieną dieną.